Nu va, kad patektum į parką, apipurkš mašiną. Dezinfekciniu. Dar prieš tai turėjau grįžti iki trobelės, ten užsiregistruoti. Čia patvirtino, dabar apipurkš. Ir tada toliau važiuosiu, kad davažiuočiau iki ledyno. Filmas, filmas. Perfekt. Iški dezinfekcinė ant mašinos. Valiu yra $1,800. So for 1.5 kilometer more. Yeah, 1 kilometer and a half, you know, half the another park, and then go. Then go trail. Yeah. Perfect. Thank you. Okay, fine. Bye. Trys parkingai, trys trobelės, trys patikrinimai ir galiausiai bilietas už 9 eurus, kad nueitum trailą. Puella de Glaciación. Puella Glacier. Let's go to the trail. Šitas neturėtų būti labai ilgas trailas. Pasižiūrėsim. Vaikį ten daeisim. Eik tu savo, kai atrodo. Bomba. Nerealiai, nerealiai. Laguna Tempanos, Sendero Mirador, 3300 metrų distancija, 2,5 valandos tempas, sudėtingumas medio. O jeigu nori tenais, suvaltim tave priveža, priplaukdina prie pat ledyno. 11 euriukų kainuoja personai. Nu, aš renkuosi trailą. Let's go. Rašė 2,5. Start. Vaikystėje man visą laiką dėdė sakydavo, ko nori būti. Aš mažiukas buvau, 7-8 metų, gal dar mažiau. Sako, medžiotojas ar žvejas. Ir aš visą laiką sakydavau, medžiotojas. Man buvo padarę lanką, eidavau į mišką, kažką pasivaikščiot, pašaudyti su lanku. Ir aš visą laiką miškus va taip įsivaizduodavau. Tokias, tiksliau, tą svajonių mišką tokį gūdų, gilų, kur kaip ir per filmus būna, bet kada gali išlyst koks šernas ar dar kas nors. Ir dabar aš einu va tokiu mišku, apie kažkada vaikystėje svajojau ir prisiminiau šitą istoriją. Ir tada sode valgydavom medžiotojų sriubą. Ten papustėliai, dešrytė papjaustyta. Žodžiu, žiauriai gera. Ir dar gamtoj. Prisiminimai. O dabar va, po 20 metų aš ir esu džiunglėse. Įdomiausia tai, kad čia šlapia, drėgna. Labai daug augmenijos, va, kabo vijokliukai.
ežerai aplinkui. Aišku, temperatūra nėra per didžiausia, dabar apie 11-12 laipsnių. Bet nėra nei vieno uodo. Nu, neskaitant tos, kurie mane sugėlė ir visas ištinau. Bet šiaip visiškai nėra uodų. Tai tas labai labai fainai, kai keliauju va tokiais takeliais, tai Lietuvoje vasarėlė turbūt būtum labai stipriai susektas, o čionais net nereikia purškaliukų nuodų. Va, dėl tokių akimirkų verta gyventi. Nu ką, ponai ir ponios, Montesquero ledynas.
Nerealus vaizdas, nerealus. Aš savo užfiksavau, kaip lūšta tas ledynas su dronu. Tai nuskridau 2 km ir pakilau 500 metrų. Tai 500 metrų buvo vagrinai šitos vabriaunos viršutinės. Tai iš tiesų reikėtų dar kokį 100 metrų pakilt, kad galėčiau būti visiškai virš ledyno, bet man jau nebeleido dronas. Nes maksimumas yra 500. Nežinau, šiaip net nelabai išeina daugiau nusistatyti. Ir 2 km. Tai matot, kokiu tempu tirpsta ledynas. Ir šita upė, man turėjau galimybę Norvegijai būti prie tokios ledyno upės. Tenais truputį kitaip, ne krioklys, bet toksai srauni upė į lagūną. Tokia va, kaip šita. Ir ta upė su tokiais didžiuliais luitais ledų krenta. Kai kalbu didžiuliai luitai, tai maždaug kuprinės dydžio. Būna dar didesni luitai ledo, skaidraus ledo, bum bum, daužosi. Tai turėjau va, galimybę Norvegijai tą pamatyti realiai. Čia irgi turbūt taip pat vyksta, tiesiog kai iš toli tai nesimato. O tie gabalai, kai krenta, tu matai vaizdą, kai jis lūžta, bet garsas ateina po kokių 15 sekundžių, gal net 20. Taip kiekvieną dieną ir taip kiekvieną sekundę teka. Tai tų lūžimų vakar naktį girdėjau kokius 3-4 vakare. Tai va, taip jis po truputį slenka žemyn. Ir sakė, anksčiau, tai tas vaizdas ledyno buvo dar įspūdingesnis, nes dabar jisai lyg nukirstas, o anksčiau buvo tokia net karūnėlė užlinkęs, tas net ledynas einantis žemyn, toks kabantis. Dabar jis jau nebekaba, jisai tiesiog įstrigęs ir po truputį slenka žemyn, kas jau per daug pradeda tirpti, nukrenta, nulūžta. O anksčiau jisai tiesiog kabėjo, tai atrodė dar įspūdingiau. Jo, bet tas mėlynumas, tai čia jokių filtrų nereikia, tiesiog jis natūraliai mėlynas. Ir lagūna va, kaip ir sakiau, dėl ko tas vanduo vienas žalias, ryškiai, kitas toksai mūtnas, kitas pilkas, tai dėl to, kad kai ledynas tirpsta, vyksta erozija ir trinasi uoliena su ledynu. Ir ta sutrupinta uoliena susimaišo su vandeniu ir įvairus būna efektas tos spalvos, va. Vienos tokios kakavinės tampa, kitos ryškiai žydros. Čia nežinau, nuo ko šitas priklauso ir net yra vadinamas ledyno miltai. Tai va būtent ta uoliena, kuri trinasi su ledynu, jinai trupa, smulkinama į tokius visiškai miltus ir kartu su vandeniu nuteka. Tada gaunasi ta visa spalva. Ir žinoma, lagūna susijungia, ar tai upė susijungia su kitom lagūnom, su kitom upėm ir tada jos nusidažo. Ir toksai užburtas procesas. Tai va, ten kai matėte iš drono, valtelė buvo priplaukusi. Bet aš nežinau, ar jinai mato įspūdingesnį vaizdą, negu mes matom. Čia gal tiesiog kurie tingi eiti. O kalbant apie laiką, tai nusiemiau 59 minutės. Tai gal ten užrašytas pirmin atgal laikas, tai šiaip visai normaliai. Atrodo žiauriai spūdingai. Sakoma, už kalnus nieko nėra gražiau, bet dėl ledynų drįščiau pasiginčyti. Yra ir ledynų gražesnių už kalnus, gal ne visi, bet kažkas tokio unikalaus. Ką, gerai, pamačiau. Pasižiūrėjau. Laikas judėti. Ok, čiau. Čiau. Iš vienos pusės tas COVID-as gerai. Nėra niekur grūščių turistų, apskritai turistų nėra daug. Tai neapkrauna tų tokių vietų gražių. Gali savo vienas ramiai ateit, susifilmuot, kas patinka ir viskas. Ule. Ule. Iš kitos pusės, kad va visur patektum, praeitum, nu iš tiesų reikia tos nemažai biurokratijos irgi praeiti. Aišku, gerai, jeigu dar moki ispanų, bet jeigu nemoki, tai dar viską apsunkina. Vienur užsiregistruot, per internetą tik užsiregistruot, interneto nėra, tada važiuoji į kabiną, kur kažkoks žmogus tau tą padaro. Ir čia ne viena vieta, o daug kur taip. Tie 23-21 metai, tai žudikai. Aišku, čia dar gerai, kad ir su tokiais apribojimas tokia biurokratija, bet vis tiek labai daug vietų veikia. Tai tas sveikintina. Aišku, yra kas ir neveikia, tas gaila.
negali patirti visų džiaugsmų, bet tikrai daugiau veikia nei pavyzdžiui Lietuvoj. Nežinau kaip kitos Europos šalis, bet čia lyginai labai daug kas veikia. Yra kažkokių tokių apribojimų, bet tikrai nėra visiško suvaržymo. Su koja kaso, ir paskui rankoje sliekiukus visokius. Ir nelabai žmonių bijo, tas įdomiausia. Ir čia ne vienas toks paukštukas aplinkui. Tuo lyg koksai gyvūnėlis šiandien. Krapštydusi, pas to žiūriu, paukštukai. Kapsto, sliekus renka. Beždžionių tiltas. Čia panašiai kaip į Everesto Base Camp eini. Tik ten daug vėliavėlių. Visai nemažai atvažiavo turistų. Užsipildė kempingėlis. Kai aš buvau, tai buvo keletą mašinų ir čia viena. Ok. Pui, jepi. Jėga. Gerai. Čia man ir reikia. Turėtumėt atsiminti šitą miestelį, kur prie to ežeriuko valgiau su muštinius. Tai čia jis planuoja susimontuoti vlogelį. Dabar yra po dviejų. Susimontuoju vlogelį, pavalgau pietus ir šaunu toliau link Čaiten. Iki Čaiten yra apie 150 km. Tai žiūrėsim. Jau iš Entel į Movistar, tai dabar 4G pagauna, neblogai. O kur yra sumuštiniai? Bombikė. Let's do this. Vlogas sumontuotas. Dedam krauti. Čia visai patogiai yra tas toks tarpelis specialiai laidom. Kad nenukirstų. Kameros baterijos. Powerbankas. Ok. Šiandien tai mirčiau. Nu ką, lekiam į Čaiteną. Iki Čaiteno 180 km, tai Google Maps'as rašo 3 valandos. Neaišku, kiek bus asfaltuoto, kiek žvyrkelio. Nu bet, jo, tenais kilometrai greitai nesirenka. Pralytinėje. Tikiuosi mane išleis. Dviratininkai. Koks vargas ta korona čia nais. Viskas, kalibukai praleido. Be jokių trukdžių iš tiesų, nes taip ir turėjo būti. Čia nais ta visa įlūtė tik tais tiem, kurie atvažiuoja. Tai va, tenais prašo ir COVID testo, prašo paso ir prašo 19.cl formos tenais per webą, kad tu užpildytum nurodęs į kurį adresį tu atvažiuoji apsistoti ir panašiai, tai aš visą tą pildžiau prieš atvažiuojant, o dabar va išvažiuojant laisvas. Tai pasižiūrėjau popierius, kovo 3 įvažiavau pro tą patį punktelį, o dabar kovo 14. Tai va, 11 dienų užsibuvau pietuose. Neblogai. Nu, aišku, jeigu būtų buvę orai geresni, tai ten ir tas raftingas, ir ugnik, ir ledynas, ir ten visi tie dalykai būtų žymiai greičiau įsigyvendinę, bet teko dėl oro ir šiaip, kad buvo jau viskas užbukinta porą dienų dar pratemti. Bet šiaip jo,
Neblogai, 11 dienelių. O čia rimtas egzempliorius. Rašu, kad Lada. Jop. Net per savo conditioną užuodžiu tą nesudegusi benzą iš jos. Gerai, senelė, reikia lenkti tave. Nu ką, atvažiavau į Čaitin miestelį. Tik pirmo kuro dar užsipilom pilną. Ir bus dam. Langą nusivalyti būtinai, nes vaizdų gražių negaliu nufilmuot normaliai. Lemo, kaip įdomu, kažkoks debesis rūkas užėjo. Visą dangų padengė, nes o, tik akėdra buvo. Įbridau čia nais į Čaitin. Nu ką, beveik atvažiavau. 300 metrų. In 200 meters, your destination will be on the right. Your destination is on the right. Toks rūkas užėjo, nesu. Čia visi pradeda haikinti. Nu ką, jau čia nais nusimest palapinę. Gal čia negalima, bet turint omenyje dabartinė situacija, kiek turistų yra. Jo, negalima, net ženklas yra. Come on, kur man miegot? Taip. Na, aišku, visi kovido dalykai. Išsiverčiau šitą tekstuką. Čia nesirašo, kad iki sausio 30 yra viskas uždaryta. Iki kol nepaskelbs naujesnės informacijos. Bet sausio 30 jau senai praėjo, tai nežinau. Iš tiesų tai bandysiu, tiesą sakant, rytą anksti ryte keltis ir rūkti į kalną, nes į ugnikalnį. Nes čia nais su visa šita politika, tai čia anytime sakys no, o sakysiu yes. Nu bent vatulikas yra, tai bent vis kažkas yra. Mama, the criminal. Bet va iš karto pavažiavau į šiaurę va keletą šimtų kilometrų ir vėjas aprimo. Aišku, jo dar išlieka, bet tikrai ne taip, kaip tenais buvo. Nu, faina dienelė. Ai, tiesa, dėl kilimėlio, tai dabar miego ant to pačio pasprogusi, bet va šią naktį jisai gal tik biškį pasileido, tai dar taip visai neblogai išmiegojo. Su vienu paputimu papildomu naktį prabudus. Tai nežinau, gal biškį tas skilė padžiuvo geriau. Nu, bet kokią atveju. Rytoj kopiu į Čaitin ugnikalnį. Paskui atvydėsiu į Porto Monto miestą, didelis miestas, kur jau buvau, ir ten rasiu nusipirkti kilimėlį. Ir bus jau nebe darbo diena. Bet va dabar vaka guliu ant žalės, kur draudžiama stovyklauti. Jo, iš tiesų tai labai pasilgsiu tos Skandinavijos laisvo kempinimo stovyklavimo. Jo, Skandinavija visiška laisvė. Jūs net neįsivaizduoju, kiek tai duoda didelio bonuso kelioniai, kai turi tiek daug laisvės, kur stovyklauti ir tų tokių gražių vietų. Ir čia daug gražių vietų, bet čia viskas tvarom aptverta. Ir iki tų gražių vietų kartais nėra taip paprasta dasigauti. O Skandinavijoje kažkaip viskas paprasčiau. Kamera rasuoja. Bet va įdomiai, ten stendas yra, kad tipo
Haikinti gali tik tie, kurie jau tenais temperatūrą pasimatavo, bla bla bla. Bet įdomu, kur ten matuoja temperatūrą, nes čia vienais ta vienintelė trobelė, kur yra tualetas. Viskas, daugiau čia nėra jokių pastatų. Tai įdomi. Ką vaigiu valgyti, reikia įtilsėtis. Rytoj pahaikinsim į pirmąjį ugnikalnį, Čaitinas. Iš tiesų, žemas ugnikalnis, 1,1 km aukščio. Bet 2008, vienu rašo 9 metais, kai išsiveržė, tai iš tiesų vos nesunaikino Čaitino miesto. Ir 2000 km spinduliu buvo net uždaryti oro uostai tiek Čilėje, tiek Argentinoje, dėl to, kad buvo labai labai daug išmesta į orą pelenų. Ir tiesiog oro uostai negalėjo funkcionuoti, tai buvo reikalų. Ir tik tais prieš 4 metus žmonės vėl grįžo į Čaitino miestą gyventi. Nes buvo miestelis evakuotas, viskas uždengta pelenais, dėl lavos nežinau, bet žodžiu, miestelis buvo vos nepalaidotas. Tai va tik prieš 4 metus miestelis atsigavo, ta prasme pradėjo vėl pilnai funkcionuoti, vėl žmonės grįžo gyventi. Tai buvo labai rimtas išsiveržimas 2008 metais. Tai įsivaizduokit, kiek metų užtruko, kol atstatė viską, kol vėl grąžino miestą į vėžes. Tai va toksai va ugnikalnis, kur visą laiką buvo užgesęs ir vieną dieną. Ir jis dabar truputį rūkstantis. Užkilsim rytoj ant jo. Nežinau, kaip bus oras, bet koks bus, toks bus. Tai ačiū, kad žiūrėjot, bičiuliai. Ačiū, kad prenumeruojat. Ir susimatysime rytoj ant ugnikalnio. Čiau.